Sveiki, su jumis Evgenijus Pišinskis ir Medžių idėjus. Mes dabar su jumis Molėtų rajone tą fatalinio namo klaidos taisymo visą istoriją. Tai šiandien bus jau trečia diena ir mes apžvelgsim, mes darim vienu žodžiu kampus. Tie kampai vienas aš išardžiau, kitą palikau ardyti kartu su jumis. Parodyti kaip kas ką, nes čia yra eksperimentai. Ot, ir čia apeisiu dabar namą, parodysiu tą pelių barjerą. Ir jau pradedam ardyti tą vadinamą čia pakalimą. Šitą tu iš lysiu, gal čia. Ot, šitą pakalimą visą ardysim, nes ten yra tuščia. Už pakalimą MPP. Ot, kur pakalimas baigėsi, ten ir PP baigėsi. Nu, taip, kaip sakant, apsitarėm, kad visą pakalimą ardom. Ardom, nu, žiūrėsim, stengsimės jį, kaip sakant, išsaugoti, kad būtų galima antragas panaudoti. Žiūrėsim, kaip išeis, pamatysim. Va, dabar parodau po eiliui. Pirmą tą darbą perdarėm pilnai apačią ir pilnai pilių barjerą. Tai va, dar čia prisuksim. Ot, pilių barjeras aplink jau padarytas. Ot, matot visur. Ir va taip einam. Priklijuotas, beje, pilių barjeras prisuktas, o pati plėvelė priklijuota prie tos apatinių sijono skardinio subitplastų SV. Ot. Matot, čia visur priklijuota ir visur, kad būtų sandaru. Jo, ir toliau visur yra, ištipliojom su saudal mastika. Matot, mesgi dar čia visur smėlis, tai pilnai apsaugo visiškai. O dabar, matot, čia yra dar palikta jums. Žiūrėt, kaip aš čia visą išardysiu. O čia jau sutvarkytas. Čia jau sutvarkytas. Pilnai. Netgi čia įsipūtė, tai aš jau palikau į gulbūną. Ir čia vat vidui per visą gilį gražiai užsipildytas kampas per tą plyšį, kurį pjoviau. O čia vat matosi, kad net visas storis, nu kaip sakant, visas storis, matot kaip gražiai. Ir svarbiausia, jinai tokia gabaliuką vat parodysiu, dar neišvalim. Čia vat vieną dieną pastovėjo, toj, jinai tokia minkštutė, tokia, ant jos ir stovėt malonu, ir ant kelių eksploatuot labai gerai, kad neskauda, jeigu stovi ant, tarkim, kieto paviršiaus. Bet jinai tokia minkšta, labai tokia maloni. Mano kolega iškart paėmė savo kaip pagalvę. Matot, kaip naudoja. Iš karto antras variantas panaudojimo, jeigu ką. Jo, lifehackas, gaudykit. Jo, kas įmai, vienu žodžiu, bet jau atimt negaliu tą pagalvę, jo, o mano pagalvė va čia, o dar vienu žodžiu nurausiu. Ir kitas lifehackas pasiūlė, sako, su kastavu bandyk, nu tai vat, ir labai gerai pasiduoda. Ir aišku, jokavio, čia reikėtų labai mažiau ir geriau skilės izoliuoti iš apačios, kad nesusidarytų tokių ertmių, kur neištikėtų. Bet čia mes panaudosim tas pagalvės. O mintis ta, kad dabar ardysiu ir visą tą dalyką filmuosiu. Matysit, kad vat, lentas nusėjama, lentutės, ir ten pilnai užpildyti tarpai. Ir čia mus laukia, šį čia padarėm. Dar laukia, vat pilnai šitas visas. Ir šitas čia užpildymas. Ir visam dame ten yra tų tarpų. Čia patikrinom. Dar pragrėšim, patikrinsim, čia stulpas, man atrodo, 1, 2, 3 lentos, bet kad nebūtų, kad viena lenta ir tuščia ir antra lenta. Patikrinsim čia, kad čia būtų, jeigu čia pilna, tai pilna, jeigu ne, tai tada
grešim skylę ir pilsim. Pagal viską gali būti, kad čia dvi ir su tarpu. Tai va šitą pamatyti negaliu, nuspręs negaliu. Va čia prikalta, galbūt čia tarpas yra. Tai nieks nežino, kaip statė, nieks nematė. Tai šitą dalyką reikės teks grėžti ir tikrinti. Tai vat, supratot jo. Tai vat dabar toks vat momentas. Tai ir pradėsim darbus. Vat, stebėkit.